toliau tęsime laidą Nauja diena ir dabar mūsų studijoje naujas svečias, įtariamasis korupcijos skandale, galimos korupcijos skandale, Lietuvos verslo konfederacijos prezidentas ponas Valdas Sutkus. Sveiki, ponė Sutkau. Labą dieną. Ar jūs vis dar verslo konfederacijos prezidentas? Jau manau, kad kokių turbūt 20 minučių esu sustabdęs savo įgaliojimus, tai kai tik tai turėjau progą po visų procesinių veiksmų, reiškia, sustabdžiau savo įgaliojimus kaip prezidentas ir esu dabar kol kas laisvas pilietis. Kodėl? Ar jūs kažkas paskatino konfederacijos nariai tą padaryti? Jūs pats taip nusprendėte? Aš nusprendžiau pats, todėl kad yra sudėtinga vykdyti veiklą tokiom sąlygom, bet to yra man taikomi apribojimai bendrauti su kai kuriais žmonėm. Aš negaliu išvardinti su kuriais, kadangi man tai draudžiama daryti, aiškiai, man draudžia iki teisminio tyrimo institucijos. Na, iš jūsų kalbos tai, galima suprasti, kad su konfederacijos nariais ir kitais kolegomis. Tai, va, tai yra sudėtinga, aš sakau, neįsiu detalės, nes man grėsia, žinokite, baudžiamoji atsakomybė. Aš bandžiau derėti su iki teisminio tyrimo institucijos, kad leistų man kalbėti apie man pateiktus kaltinimus, jų turinį, bet vis dėlto turėjau pasirašyti jų iniciatyvą įsipareigojimą, kad griežtai apie tai nekalbėsiu, kad esu perspėtas ir jeigu kalbėsiu, tai man bus taikoma baudžiamoji atsakomybė. Tai žinokit, nu, rimtas dalykas. Jums apskritai uždraudė kalbėti apie bet ką, kas susijęs su šia byla, ar ne? Apie bylos, apie, reiškia, nu, tai byla toks abstraktus dalykas, bet yra man pareikšti įtarimai ir atlikti tam tikri procesiniai veiksmai, ar ne? Tai, reiškia, man draudžiama kalbėti apie tai, apie turinį, detalės, tų įtarimų, kokie man pareikšti. Ir taip pat apie tai, na, kaip vyko visa procedūra, reiškia, nu, kratų ir panašiai. Apie pačius įtarimus jums pareikštus, jūs galite kalbėti, kaip suformuluoti ją? Na tai, sakau, aš dabar bijau peržengti, reiškia, bet tai, nu, jie mano, kad tai yra nusikalstama veikla, tai aš manau, kad tai nebuvo nusikalstama veikla ir iš tikrųjų tai yra traktuotės dalykai ir teismo procese ta tiesa mano galiu įstikinimu paaiškės. Šiaip aš viduje esu tikrai įstikinęs savo teisumu. Ir tikrai tarp manęs ir kokių nors valstybės žmonių nebuvo jokių piniginių santykių, jokių neteisėtų veiksmų, viso šito nebuvo. Tai... Jūs, kadangi sustabdėte savo prezidentavimą verslo konfederacijos žiūrovams, tik tai noriu pasakyti, kad laikinuoju verslo konfederacijos prezidentu tapo iki šiol viceprezidento pareigas ėjęs Andrius Romanovskis. O jūs, ponė Sutkau, suprantu, kad esate įsitikinę savo teisumu. Kilo po jūsų sulaikymo diskusija, galbūt reikėtų sakyti Lietuvoje, kur yra riba tarp teisėto lobizmo ir galbūt nusikalstamos veikos. Ar jūs visiškai nematote padarytų savo klaidų, kur galėjote galbūt iš tiesų peržengti tą liniją, kuri, na, kaip suprantame iš pokalbių su ekspertais, ne visuomet yra labai aiški? Na, tai iš tikrųjų, aš sakau, iki šiol esu įsitikinęs, kad tikrai neperžengiam, to labiau, kad visos organizacijos ir mano kolegų organizacijos veikia panašiais principais, tai yra vadovaujantis asociacijų įstatymu, kuris, reiškia, leidžia jungtis tiek juridiniam, tiek fiziniam asmenim į asociacijas, tada asociacijos gali pasisakyti aktualiais klausimais. Aš esu išrinktas, reiškia, kaip prezidentu išrinktas kolektyvo tam tikro, ar ne, reiškia, ir mes visą veikiam pagal asociacijų įstatymą ir niekada dėl to nebuvo problemų. Na, dabar štai tų problemų atsirado ir taip, turbūt manau, kad, reiškia, nu, kažkaip čia labiau kristalizuosis tie dalykai. Na, atstovauti organizaciją yra suprantama, tai yra teisėta, viskas tvarkoje, tačiau, kaip galima suprasti iš bylos detalių, kurias atskleidė ta pati STT, tiek ir generalinė prokuratūra, na, įtarimų sukėlė ir tam tikri mokėjimai atsiskaitimai su jumis. Vakar jau buvo paskelbta, kad sulaikyti Kauno tiltų bei Šiaulių plento vadovai. Jūs apie savo santykius su šiomis dviejomis įmonėmis nenorėjote išsiplėsti, neva tai yra, na, komercinės paslaptis.
Tačiau jūs patvirtinate, kad santykių, na, komercinių jūs su šiomis dviejomis įmonėmis turėjote. Tai kadangi jūs jau pats užsiminėte apie tam tikrus įtarimus, tai aš tikrai negaliu komentuoti. Čia jau yra detalės, tai aš negaliu komentuoti detalių. Ar jums tapo aišku po bendravimo su prokuroru, su STT pareigūnais, apie kokius 400 tūkstančių eurų kalbama? Nes buvo pateikta, kad aiškinsis jų kilmė. Taip. Taip, ne, man visiškai lieka neaišku, apie ką kalbama. Ar jūs bandėt klausti, ar ne? Ne, nebandžiau, nes na, nebuvo kalbos apie tai. Kaip jūs apskritai vertinat, dėl ko tai gali vykti visas šis tyrimas? Jūs sakote, esate įstikinę savo teisumu. Kodėl teisėsauga tuomet pradėjo? Na tai, kaip sakyt, jūs patys galit pasižiūrėti, kam tai buvo naudinga, kas labai džiaugiasi ir darykite išvadas, analizuokit. Kol kas teko girdėti tik tai dėl Roko Masiulio, kad pasidžiaugė, jog STT pateikė informaciją, jog jūs, na, užsakymą neva vykdėte, kad jį sukompromituoti. Kas dar jums atrodo džiaugiasi jūsų sulaikymu? Tai sakau, jūs analizuokit čia, jūs sakote, ne aš sakau, tai jūs analizuokit situaciją ir darykit išvadas. Aš tai galiu tiek pasakyti, kad iš tikrųjų mes turime atvejį, kai painiojami skirtingi dalykai. Tai, sakau, kadangi negaliu leistis į detalės, tai aš gal analogiją pateiksiu, tai. Kai, žinote, tas pats žmogus gali būti, na, medžiotojų būrelio pirmininkas, lentpjuvės direktorius ir kolektyvinių sodų bendrijos pirmininkas, ar ne? Ir, reiškia, jis kiekvienoje organizacijoje veikia pagal savo įgaliojimus toje organizacijoje, bet jūs galite apkaltinti, reiškia, lentpjuvės direktorių, kad jis, reiškia, būdamas lentpjuvės direktoriumi, veikia kaip sodų bendrijos pirmininkas. Aš čia painiai aiškinu, bet situacija yra iš tikrųjų tokia paini ir labai dviprasmiška. Jums, na, jūs sulaikius pasipylė internete ir tam tikri prisiminimai kai kurių asmenų apie jūsų elgesį, europarlamentarė Aušra Maldeikienė, na, pateikė tokią istoriją 2018 metais po teletilto su JAF atstovais apie Kinijos augančią įtaką, tiek ekonominę, tiek ir politinę, ir kad neva jūs po to renginio ekonomikos viceministrą, na, galima sakyti, tėviškai auklėjote. Ar tai buvo? Ne. Nepamenu tokių dalykų. Prisimename ir Roko Masiulio, taip pat regis 2018 metais viešintą istoriją, kad neva vienas įtakingas verslo konfederacijos asmuo, na, perdavė grasinimus ministro komandai, kad jeigu elgsis kaip elgesi, bus užtampytas per spaudą. Ar jūs tada išsiaiškinote, ką Rokas Masiulis turėjo minėje? Galbūt jūs? Na, kaip pasakyt, ten buvo labai paini istorija ir taip iki galo nepavyko įsiaiškinti, ką jis turėjo omeny. Tada aš tada ir Facebook'e rašiau irgi, tai, na, tai tada reikia pasakyti, ką turėjo omeny, kas ten buvo sakyta, dėl ko, reiškia, sakyta, o tai buvo toks kažkoks painus dalykas, mestas šešėlis, nepaaiškinant nei kas sakė, nei ką sakė, na, organizacija yra didelė, tai čiagi ne vienas asmuo, tai va, tai buvo neįvardintas nei asmuo, nei aplinkybės, dėl kurių, tai visiška tokia migla šitoje vietoje. Kokie jūsų santykiai apskritai yra su politikais, sprendimų priėmėjais, bičiuliaujatės, ar dažnai matotės, dažnai kalbate apie tam tikrus reikalus? Ne, mes nesibičiuliaujam, todėl kad yra skirtingi šiek tiek interesai ir skirtingos stovyklos ir mes kaip ir verslo organizacijos, taip ir profesinės sąjungos, esame socialiniai partneriai. Tai yra net ir toks institucija, tokia vadinasi trišalė taryba, kurioje dalyvauja vyriausybės atstovai, verslo atstovai kaip darbdavių ir profesinių sąjungų. Tai štai yra tokia socialinė partnerystė ir be jokios abejonės vyksta diskusija, yra ir nustatyta tam tikra tvarka, kurią turi ir valstybės institucijos, jos dažnai klausia mūsų nuomonės, tai ne tik Lietuvos verslo konfederacijos, bet ir kitų profesinių sąjungų, vyksta konsultacijos, vyksta klausimai Seime, tai mes esam kviečiami į tuos klausimus Seime ir aš pats dalyvauju tuose klausimuose, darbo grupėse įvairiuose dalyvaujame, teikiam pasiūlymus, reiškia, įvairiais dalykais, tarkim, kad ir dabar pandemijos metu dėl ekonominių dalykų irgi teikiam savo pasiūlymus, diskutuojam,
būna taip ir kritikuojam, reiškia, bet na, galbūt čia tik vienas Rokas Masiulis, toks jautrus kritikai, vat kaip jūs sakote. O kiti nėra tokie jautrus kritikai, tarkim, mano atžvilgiu irgi yra iš politikų pusės išsakoma daug kritikos, ypač iš tų politikų, kurie atstovauja kairiasias jėgas. Na, tai būna ir ten darbdaviai grobuonėmis pavadinami, ir dar ten kokiais nors, reiškia, ne pačiais maloniausiais dalykais, bet, na, tai nieko asmeniško. Ar jūs norėjote, kad Rokas Masiulis, na, netektų tų pareigų? Aš taip neformuluočiau, aš tik tai sakyčiau, kad, na, buvo noras, kad vadyba būtų geresnė tuo metu, todėl, kad vadyba tiek mano požiūriu, tiek mūsų narių požiūriu vadyba buvo bloga. Tai rodė ekonominiai rezultatai, tikrai, reiškia, darbai nebuvo vykdomi, pinigai nebūdavo panaudojami ir, žinot, na, toks pasakymas, kad štai nepanaudojom pinigų, juos sutaupėme, tai aš leisdavo savo būti ir kandus, pavyzdžiui, pasakydamas, tarkim, kad jeigu jūs turite pinigų vaiko batams, ir jūs neperkate vaikui batų, tai jūs pinigų sutaupote, ar ne? Bet ar tai yra sektinas pavyzdys, galbūt atvirkščiai, reiškia, jeigu turi pinigų vaiko batukams, tai reikia nueiti į parduotuvę ir nupirkti batukus, bet tam reikia žinoti, kur parduotuvė, koks batų dydis tinka tavo vaikui ir dar, reiškia, su vaiku pasitarti. Tas nėra paprasta. Ar jūs sutaupyti? Matėte, kad Rokas Masiulis gali pagerinti tuos visus vadybinius aspektus, ar vis dėlto jau svarstėte, kad reikėtų čia naujo ministro? Ne, tai ne mūsų kompetencija, tai čia, kaip pasakyti, visą laiką mes esam susitikę su ponu Masiuliu, jam ministraujant plačiam kolektyve ir buvo daugiau mūsų narių ir tikrai mes esam išsakę savo, na, kaip pasakyti, klausimus, kurie buvo. Tai aš niekada, žinokit, niekada aš nežiūriu į žmogų asmeniškai, jeigu aš neturiu asmeninio santykio su tuo žmogum, tai yra asmeniškai, aš žiūriu į savo dukrą, į savo žmoną, galbūt į kažkokius tai mano artimus asmeninius draugus, bet čia yra tarp institucinis bendravimas, tai dėl to man šiaip nėra svarbu, ar ministras yra Jonas, ar Petras, ar Antanas, ar jis, reiškia, nori pagerinti savo darbą, ar nenori, ar ką jis nori dar kažką daryti, aš tik tai renku, reiškia, tiesiog ateina mūsų konfederacijos nariai ir pasakoja, kokia yra situacija. Na ir aš tada stebiu, vertinu ir jeigu matau, kad situacija yra mūsų požiūriu bloga, tai mes ir išsakome, pagrindžiame faktais ir sakom, štai situacija yra bloga ir, na, jūs jau spręskite, ką daryti. Kalbant apie konfederacijos narius, na, šio skandalu jūsų reputacija dabar, na, ant klaustuko pakibusi. Taip galime pasakyti, kol teismas neįrodys, tai neišaiškins jūsų manimu, ar konfederacijos narių reputacija čia gali nukentėti, galbūt jau nukentėjo. Na, aš taip nemanyčiau, todėl kad, žinot, kaltinimai yra pateikti man asmeniškai. Tai aišku, kai yra kaltinimai pateikti organizacijos vadovui, tai be jokios abejonės tai organizacijai irgi tai yra nemalonu, tai be jokios abejonės. Kaip tai galės paveikti, na, čia gali parodyti tik tai gyvenimas, tik tai ateitis. Aš, kaip jau minėjau, esu dabar sustabdęs įgaliojimus ir nebevadovauju organizacijai. Na, ir organizacija yra, na, gyvas subjektas, yra gyvas organizmas, tai jinai ir spręs, kaip toliau gyventi, kaip toliau veikti ir jūs pamatysite. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, ačiū, kad atvykote. Laidoje Nauja diena šiandien tiek, tačiau dar iš karto noriu priminti, kad nepabėgite nuo televizijos ekranų, mat iš karto netrukus po laidos pabaigos. Lietuvos ryto televizijos tiesioginėme eteryje matysite premjero Sauliaus Skvernelio spaudos konferenciją. Likite su mūsų kanalu. Iki.